aš niekada nepraleisdavau treniruočių. Mano visos kovos pirmam, antram raunde baigdavosi. Ateidavau, aš susiveikdavau. Taip, esi Lietuvos čempionas, esi Europos čempionas, pasaulio bronzos nugalėtojas. Koviniam sporte viskas priklauso nuo tavęs. Tapo libomu turėjo būti baimės prieš tą pirmą renginį. Baimės visiškai nėra. Ką aš bedariau, visur laimėjau. Tai kaip tu pats tvarkai su sėkme? Į kokį kalną beužlipčiau, norisi daugiau. Kiek pinigų beturėčiau, norisi daugiau. Mane bus, kad viskas dabar čilino. Jungle King Promotion, jūs būtent darot naujų, nematytų dalykų Lietuvoje. Daug kas šneka, kad čia neprofesionalai, čia blogos kovos. Čia duodam pasireikšti tiems, kurie internete daug šneka. Kam su Jungle? Let's fight, boy. Dabar neseniai turėjot fightą su Rimkenzo. Kažkaip Rimkaus akise nebemačiau ugnies. Aš savo galvoju nusteikinėjau, žiūriu jį ir laukiu grobio. Sergei Maslabojev tapo Glory čempionu. Iš kovos pusės kaip tai žiūri? Aš jo technikoj nemačiau kažkokio labai vau. Jo skylės kainuos skaudžiai ir jis bus daugelį vietų apžaistas. Jeigu jo leis tą padaryti, manau, ši kova įvyks. Visi nori mane tikrinti. Sėkmės visiems.